Bitininkams šaltas pavasaris kėlė nerimą, tačiau dabar atšilus orams bitelės intensyviai pradėjo savo darbą. Pražydo rapsas, kiaulpienės, sodai, tad ir pirmas medus tikimasi bus iš šių augalų žiedų. Koronaviruso epidemija nei kiek neišgąsdino Ginkūniškės bitininkės ekspertės Romos Mačienės. Ji išliko optimistiškai ir mielai pasidalino imunitetą stiprinančių receptų iš bičių medaus. Iš tiesų medus tikrai imunitetui padeda, todėl kad meduje yra labai daug fermentų, o mūsų lietuviškas medus iš tiesų labai ypatingai gausus fermentų, todėl visiems rekomenduočiau vartoti tik tai lietuvišką medų, iš Lietuvos bitininkų pirktą, ne iš kažkokios kitos šalies atvežtą, todėl kad tose šalyse fermentų skaičius meduje yra kur kas 4 kartus mažesnis ir aišku to efekto imuniniai sistemai jis iš tiesų yra tas efektas žymiai mažesnis. Na, o šalia medaus, aišku, mes bitininkai rekomenduojam ir kitus bičių produktus. Tai ir bičių duonelė, ir žiedadulkės, aišku, reikėtų ir pikio kartas nuo karto pavartoti, todėl kad pikis muša ir bakterijas, ir virusus. Na, ir aišku, galima pasidaryti tokį labai neblogą mišinuką, kuris labai gerai gerina imuninę sistemą ir, aišku, apsisaugojimui ir nuo įvairiausių peršalimo ligų ir nuo virusų, bakterijų. Tai būtų toks labai paprastas. Viena stiklinė smulkinto česnako, viena stiklinė smulkinto imbiero, viena stiklinė obolių sidro acto, viena stiklinė citrinų sulčių ir 2 stiklinės medaus. Visą tą mišinį susimaišyti, pasidėti į šaldytuvą ir po šaukštą, gal iš pradžių reikėtų po arbatinį šaukštelį stiklinę vandens ir į ten tuščio skrandžio. Na, o jeigu jums viskas tvarkoja su skrandžiu, galima ir šaukštą į stiklinę vandens. Tai yra puiki dienos pradžia ir aišku imuninės sistemos palaikymas. Roma Mačienė yra žinoma bitininkė ekspertė. Ji žinoma tiek visoje Lietuvoje, tiek ir daugelio užsienio šalių. Ji jau daug metų skaito paskaitas, veda užsiėmimus, mokymus, ugdo jaunuosius bitininkus. Dabar per karantiną ši veikla sustojo. Ar negaila? Iš tiesų tai pasiilgstam ir mes buvom prisiplanavę daug planų ir su jaunaisiais bitininkais ir mums turėjo būti išvyka ir į Slovakiją į varžybas nukėlė kitiem metam, tai va kažkaip ir su vaikais negalim susitikti, todėl kad karantinas ir tokia situacija Lietuvoje, tai mes irgi atšaukėm visus renginius, visus mokymus, visas paskaitas, nukėlėm viską kitiem metam, kai viskas aprims. Na, aišku, kad gaila ir labai gaila ir bitės diena turėjom sudalyvauti Ignalinos Aukštaitijos nacionaliniam parke didžiuliame renginyje, bet deja sudalyvauti neteko, todėl kad irgi renginys atšauktas. Pasiilgstam to bendravimo, na, bet dabar prasidėjo jau kaip mum ir bičių sezonas, tai jau kažkaip liūdėti nelabai yra kada, reikia jau paskui bites bėgioti, bet iš tiesų karantinas bitininkam, manau, kad na, truputėlį to bendravimo žmogiško trūko, bet šiai bitininkai darbo turėjo tikrai ir jie nenobadžiavo ir manau, kad tikrai gal nebent tik turėjo daugiau laiko savišvietai, daugiau pasigilinti į bičių gyvenimą, paskaityti literatūros, pasižiūrėti galbūt video medžiagų, bet tikrai bitininkai skųstis karantinu negali.